Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Sveiki, eterė laida Praeities žvalgas ir aš Šarūnas Jasiukevičius sveikinuosi su jumis iš Lenkijos. Šiandien aš esu objekte, apie kurį jau senai galvojau, kad reiktų padaryti laidą, bet vis atrodė, kad nevertas jisai važiuot. Iš tiesų atvykus į vietą atrodo visiškai kitaip. Lenkijoje Hitlerio bunkeris. Iš aprašymų, iš kai kurios informacijos viešai prieinamos internete galima susidaryti įspūdį, kad tai yra vienas vienintelis statinys apgriuvęs bunkeris, į kurį galbūt ir visai neverta važiuoti. Tačiau tokio lygio, tokio dydžio statinys niekaip negali būti vienas be jokios infrastruktūros. Taigi, kalbant apie Hitlerio bunkerį, esantį Lenkijoje, vadinamą Vilko irštvą, reikia kalbėti apie visą infrastruktūrą. Taigi, mes turime teritoriją praeinantį geležinkelį ir šalia geležinkelio yra ne vienas bunkeris, yra visas miestelis. Miestelio schema yra patalpinta stende visiškai šalia prieėjimo į teritoriją. Ir šiandien aš jums papasakosiu daugiau apie patį visą šitą infrastruktūrą, apie patį karinį miestelį. Šiandien aš būsiu ne vienas, man kompanija palaikys. Prašau prisistatyti. Julius. Julius šiek tiek daugiau žino už mane apie šį objektą ir truputėlį daugiau papasakos. Tiesų gyvavimas prasideda antrojo pasaulinio karo metų pradžioje. Tai bunkeris pradeda veikti 1941 metais. Tikslu jis buvo pastatytas labai paprastu, iš esmės tai buvo kaip pagrindinė vadavietė operacijos kodiniu pavadinimu Barbarosa, su tikslu vokiečiams sėkmingai įsivežti į Sovietų sąjungą ir ją užimti. Tai iš čia buvo pagrindinis vadovavimas tą operaciją. Operacija Barbarosa. Tai 1941 metų birželio 22 dienos pradėtos Vokietijos kariuomenės įsiveržimo į SSSR, nuo kurio prasidėjo Vokietijos Sovietų Sąjungos karas, kodinis pavadinimas. Operacijos metu per visą 2900 km ilgio sieną į Sovietų Sąjungą įsiveržė apie 4 milijonus karių. Vokietijos puolimas užklupo Sovietų Sąjungą nepasiruošusią. Per trumpą laiką Vokietijos kariuomenė užėmė didelės teritorijas, o Sovietų kariuomenė patyrė didelius nuostolius. Nepaisančių pasiekimų vokiečių planai užbaigti karą iki žiemos nepavyko. 1941 metų žiemą sovietai kontratakavo ir sustabdė vokiečių veržimąsi Maskvos mūšyje. Visa didelė teritorija buvo pastatyta pakankamai operatyviai, praktiškai per metus laiko ir 41 pradėjo veikti. Veikia pakankamai neilgai iki 45 metų pradžios. Tai išsiskyrė keletų svarbių faktų. Vienas faktas yra tas, jog Hitleris čia praleido apie 800 dienų, tai yra gerokai daugiau negu 2 metai. Ir iš čia vyko pats pagrindinis operacijos vadovavimo ir buvo pats pagrindinis vadovavimo štabas būtent čia. Pats miestelis yra labai labai didelis. Mes kalbam apie keliasdešimt, ko ne šimtą pastatų. Realiai veikimo metu čia dirbo ir aptarnavo gerokai virš 2000 žmonių, skaitant ir civilis, ir aptarnaujantį personalą. Tai buvo iš tiesų labai didelis, bet išsiskyrė dar vienu svarbiu momentu, jog apie jo egzistavimą Sovietų Sąjungos specialiosios tarnybos niekada taip ir nesužinojo. Tai reiškia, kad ant jo niekada nebuvo numesta jokia sovietų bomba, jis niekada nesulaukė jokio sovietų antskrydžio ir iš principo iki pat paskutiniosios dienos, iki ankstyvųjų 45 metų, apie jo egzistavimą praktiškai niekas ir nežinojo. Bet dabar čia aš matau, kad labai daug statinių yra susprogdinti, sugriauti, tai čia turbūt vokiečiai atsitraukdami viską. Jo, tai čia buvo būtent Adolfo Hitlerio sprendimas viską sunaikinti atsitraukiant. Tais pačiais 45 metais sovietų armija daėjo labai arti iki šito bunkerio, praktiškai vat, mes kalbam apie šitos miškus vos 15 km iki čia. Pats Hitleris truputėlį anksčiau paliko miestelį, bet iš principo jo įsakymu buvo atitraukti žmonės ir liepta visus pastatus sprogdinti. Štiesų didžiuliai kiekiai sprogmenų buvo panaudoti tam, nes miestelis buvo pastatytas labai kokybiškai ir labai gerai. Ir netgi šiandieniniai mokslininkai skaičiuoja, jog jis savo veikimo metu buvo taip gerai pastatytas,
jog būtų puikiai atlaikęs atominės bombos sprogimą tiesiai ant jo ir viduje buvę žmonės būtų nenukentėję. Tai akivaizdu, kad tokį darinį sunaikinti buvo galima tik iš vidaus. Ir jam sunaikinti buvo panaudotos 10 tonų sprogmenų. Ir vieni pastatai buvo labiau sugriauti, kiti šiek tiek mažiau, bet iš principo patys vokiečiai išsinešė, ką galėjo, visą likusį susprogdinti. Aš dabar matau, kad mes esam prie vieno iš pastatų teritorija, vienas pastatas, kuris yra visiškai sveikas ir jisai dabar naudojama čia kažkokia kavinė. Aš kaip suprantu, kad čia gyveno tame pastate apsaugos kuopa, kuris saugo būtent šį miestelį ir kurie buvo atsakingi už miestelį susprogdinimą. Ir todėl mes taip, šitas... jie atsitraukė paskutinieji. Ir todėl turbūt tas namas liko sveikas, jie tiesiog atsitraukė. Vilkas – tai partinis Adolfo Hitlerio slapyvardis, kuriuo jis dažnai naudojosi. Gerložo miškai Vilko guolio statybai pasirinkti neatsitiktinai. Teritorijos dislokacijos vieta ir kraštovaizdis buvo natūralus apsaugos elementas iš šitų pusės. Be to miškas buvo iš trijų pusių apsuptas ežerų, nutolęs nuo pagrindinių kelių. Vilko guolio statybos prasidėjo 1940 metų pavasarį. Visas statybas patikėjo TOT organizacijai, kurios įkūrėjų buvo ginkluotės ministras Fritz Tot. Kad statybos vyktų sklandžiai ir niekas iš aplinkinių nežinotų apie šių pastatų tikrąją paskirtį, vokiečiai informavo, kad bus statoma nuodinga chemijos gamykla Askanija. Statybos vyko 4 metus. Per šį laikotarpį buvo pastatyta per 200 įvairios paskirties pastatų. Komplekse buvo gyvenamieji pastatai, biurai, viešbučiai vokiečių karininkams, geležinkelio bėgiai, stotis, kino teatras, kazino, sauna, sandėliai ir kiti. Tarp jų buvo 7 didžiuliai bunkeriai ir keli vidutiniai ir dar daug mažesnių. Vilko guolis buvo kaip miestas, kuris turėjo savo elektrinę, vandentiekio, šildymo, oro valymo sistemas. Taip pat turėjo telefono ryšį su Berlynu ir su fronto linija. Plotas sudarė 2,5 kvadratinių kilometrų plus 8 kvadratiniai kilometrai miško. Visa Vilko guolio teritorija buvo apjuosta minų lauku. Iki 1956 metų vyko išminavimo darbai, kurių metu buvo rasta 54 tūkstančiai minų. Statant Vilko guolį, didelis dėmesys buvo skiriamas pastatų maskuotei. Sienos buvo tepamos žaliais dažais, apsodinamos žole, krūmais bei medžiais. Laikos nuo laiko buvo atliekami kontroliniai skrydžiai virš pastatų įvertinti maskuotėms. Buvo daromos nuotraukos ir nedelsiant taisomi trūkumai. Turėjom prie vieno pastato griuvėsių ir kuo šis pastatas įdomus buvo? Tai šis pastatas buvo įdomus, jog būtent šiame pastate buvo įvykdytas pasikėsinimas į Hitlerio gyvybę. O. Taigi 1944 metais dalis kariuomenės elito atstovų nebuvo patenkinti tuo, kaip vyksta kariniai veiksmai. Ir tas nepasitenkinimas palaipsniui virto į akivaizdų sąmokslą prieš Adolfą Hitlerį. Ir vienas iš, vadinkim taip, Wehrmachto karininkų 1944 metais būtent šitame pastate turėjo vykdyti ir įvykdė pasikėsinimą į Adolfą Hitlerį. Bet tai, aš kaip suprantu, čia nebuvo bunkeris, čia buvo... Čia buvo paprastas pastatas, iš principo tą dieną turėjo vykti kariuomenės vadų pasitarimas, jis ir vyko, bet viskas pakrypo ne tą linkmę, kur pasikėsinimo autoriai norėjo. Ir sprogmuo, iš principo, kurį pavyko įsinešti vienam iš aukštų karininkų, nesprogo taip, kaip turėjo sprogti. Pasitarimų salė turėjo labai didelį masyvų medinį stalą ir iš esmės didžioji sprogimo banga įvyko po juo. Rezultate to, iš esmės niekas nenukentėjo. Pats Adolfas Hitleris irgi liko sveikutėlis po viso pasikėsinimo. Ir iš esmės, na, tuo ir žymus šis pastatas. Kad... Bet iš esmės čia turbūt lengviausiai buvo padaryta pasikėsinimą, nes aš suprantu, čia buvo paprastas pastatas, nebuvo bunkeris, nebuvo beveik saugomas, čia buvo pasitarimų salė. Taip, turbūt keletas yra teorijų. Viena iš teorijų sako tai, jog gerai apsaugotam bunkerį tas pasikėsinimas būtų įvykęs labiau sklandus, nes bunkeris būtų labiau apsaugojęs visą smūgio jėgą jo viduje. Mhm. Dabar, kadangi tai buvo paprastas pastatas, dalis smūgio jėgos išsprūdo per langus, duris ir kitas patalpas, ir dėl to jis nebuvo toks stiprus ir dėl to nepadarė tos žalos, kurios buvo tikėtas. Ekskursijos Černobylio zonoje. Daugiau informacijos interneto svetainėje praeitiesžvalgas.lt. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma.
Klausas von Stauffenbergas atvyksta į pasitarimą vilko guolyje, portfelyje jis turi bombą su laiko mechanizmu. Pasitarimo metu visi dalyviai susirenka aplink masyvų medinį stalą, ant kurio buvo žemėlapyje buvo svarstomi kariniai veiksmai. Stauffenbergas pakišęs portfelį su sprogmenimis po stalu išeina iš patalpos, neva sulaukia skambučio. Po kelių minučių jis būdamas laukė išgirdo sprogimą. Manydamas, kad Hitleris žuvo, jis išvyko iš vilko guolio į Berlyną, kur jau buvo parengtas operacijos valdžios perėmimas planas. Stauffenbergas tik Berlyne sužinojo, kad Hitleris nežuvo. Iš visų 25 dalyvavusių asmenų pasikėsinimo metu žuvo 4 karininkai ir 11 buvo sužeisti. Führeris būtų žuvęs, jei pasitarimas būtų vykęs ne apmūrytame mediniame pastate, o Hitlerio bunkeryje, kuris tuo metu buvo remontuojamas. Sprogimo jėga uždaroje erdvėje būtų daug stipresnė. Stauffenbergas buvo areštuotas Berlyne ir kartu su kitais trimis karininkais sušaudytas tą pačią naktį. Vėl vieta, kur keli statiniai. Kas mum už nugaros? Ten paštas. Tai, jo, ten yra keletas aptarnavimo pastatų, mūrinių, iš esmės didelės reikšmės neturinčių. Neįdomesnis pastatas yra va šis. Didelis. Betoninis, masyvus ir, na, tikrai atrodantis galingai. Mhm. Čia svečių namai. Na taip, priešlėktuvinis bunkeris, kuris buvo skirtas slėptis svečiams, na, ne miestelio gyventojams. Bet jau čia, nu, labai VIP svečiai turėjo būti. Na taip, tie, kurie atvyksta į svečius pas Adolfą Hitlerį ir kitus aukštus karininkus. Trumpai galima pakalbėti apie konstrukciją pačio bunkerio. Jei iš esmės buvo tikrai padaryta pakankamai apgalvotai ir protingai. Pačią bunkerio konstrukciją sudarė du apvalkalai, du gelžbetoniniai apvalkalai, 3-4 metrų pločio, storio, taip. Tada buvo oro tarpas, kuris buvo pripildytas arba akmenų, arba plytų, arba kito kažkokio tai, na, kažkokio kieto daikto, kuris, na, absorbuoja smūgį, ir ant jo dar užlieti 4 metrai gelžbetoninio apvalkalo. Tai iš viso 3 sluoksniai? Na, iš principo, skaitant su oro tarpu, taip. 4 metrai betonas, taip. Oro tarpas ir vėl 4 metrai betono. O tai bendras sienos storis jau gaunasi apie 10 metrų. Apie 10 metrų, taip. Oho. Tai nors pastatas masyvus, viduje nebuvo tiek daug vietos, kaip atrodo, būtent dėl labai tvirtos ir storos konstrukcijos, ir neveltui buvo vadinamas priešlėktuvinis, nes viduje esantys žmonės yra pilnai apsaugoti tiek antskrydžių metu, tiek atakavimo metu, jie būtų viduje visiškai saugus. Ar nepaprasčiau būtų buvo jį tiesiog pakišt po žemę ir nereiktų tiek daug betono? Sunku pasakyti, čia turbūt yra daug svarstymų ir daug analizavimų, kodėl buvo pasirinktas būtent toks metodas, bet aš nebijoju, kad yra kažkoks racionalus paaiškinimas. 1944 metais, lapkričio 20 dieną, Hitleris su visa kariuomene palieka vilko guolį. Netrukus po išvykimo generolas Feldmaršalas Keitel įsako susprogdinti visus pastatus, kad jis negalėtų pasinaudoti artėjantį Rusijos kariuomenį. 1945 metų sausio 24 įvykdomas bunkerių susprogdinimas. 10 tonų sprogmenų buvo sunešti į bunkerio kambarius. Bunkeris buvo sprogdinamas iš vidaus. Sprogimo metu kai kurie betono blokai sveriantys ir po 10 tonų išsimėti 100 metrų spindulių, o milžiniškos bunkerio sienos išsiskyrė. Kai kurie bunkeriai netgi sulindo į žemę apie 1-2 metrus. Iš tiesų, priejus prie to bunkerio arčiau matosi labai gerai pjūvis ten to vietoje, kur yra sugriautas, susprogdintas. Sienos storis apačioje iki praėjimo, iki vidinio koridoriaus apie 3 metrai, bet į viršų betono, gryno betono yra turbūt kokie 6 metrai, iš tikrųjų labai daug. Ir vėl viena sankryžėlė, čia yra svečių bunkeris, o priešais mus jisai... Priešais mus yra telegrafo pastatas, arba kitaip sakant, ryšių mazgas. Tai ryšių mazgas, na, savaime suprantama, buvo ypač svarbi vieta tokio lygio vadavietėje, dėl to natūralu, kad jį buvo nuspręsta tai padaryti labai gerai įtvirtinta. Ir iš tiesų, kaip matom, jis turbūt, bent jau išoriškai, liko tikrai labai mažai pažeistas, susprogdinant jį atsitraukiant. Ir šeštame, ko gero, geriausiai ir matosi senelių storius, kažkaip čia visas įstrižai iš šoną pasistumęs. Taip, nuo smūgio jėgos. Į vidų gal pabandysi mėti, ne? Bandu. Esu ryšių bunkerio viduje, iš tiesų betonas yra labai masyvus, labai storas betonas, ir matosi, kaip jisai buvo padarytas tas bunkeris.
Čiauriai daug armatūros. Visas betonas ne taip kaip šiuolaikiniai statybai būna tik tai viršutinė ir apatinėje dalyje armatūra. Čia armatūra yra ištisai sluoksniai. Apatinėje dalyje tos armatūros turbūt gal kiek aš matau, kas 20 cm viršutinė šiek tiek retesnis armatūros tinklas. Bet ką aš noriu pasakyti, šioje vietoj sprogimo banga, sprogimo jėga buvo milžiniška. Štai piršto storio armatūros yra susuktas kaip siūleliai ploniausi. Tenais yra dvitėjinis šveleris, kuris turbūt 40-20 cm dydžio, tas dvitėjinis šveleris visiškai susuktas, atrodo kaip popiergalis. Betono sluoksnis, čia man virš galvos 6 metrai turbūt betono. Viskas yra suskeldėjęs. Jisai visas betonas yra sueižėjęs, kaip, nežinau kaip kas. Čia matomai viduj buvo tiek pridėtas sprogmenų, kad paprastą pastatą tai būtų visiškai turbūt sulyginę su žemės paviršiumi. Aš kaip suprantu, mes dabar artėjame po truputį prie pačio svarbiausio, prie mūsų vinies. Po truputį artėjom, bet dar apsuksim ratuką ir toj pusėm bus. Koks maždaug šio miestelio dydis buvo? Kiek kilometrų? Mes iš principo kalbam apie 3 apsaugos zonas. Pačioj pirmojoj jau toj vat zonoj, pačioj pagrindiniai, centriniai, apie kurią mes kalbam, jos dydis buvo apie 70 pastatų įvairios paskirties. Antrasis ratas buvo jau gerokai didesnis, ten iš principo pastatų kažkokių nebuvo, tai apėmė geležinkelį, dar šiek tiek toliau buvo keletas aerodromų, per kuriuos svarbus asmenys atvykdavo ir išvykdavo. Ir kalbame apie trečią zoną, kur jau praktiškai iki artimiausių miestelių, mes kalbame apie 15-10 km nuo čia. Oho. Kurie miškai buvo daugumoje pelkės arba žerai ir tom vietom, kur buvo galima prajudėti kažkokią techniką, iš principo tie laukai buvo užminuoti pakankamai dideliais kiekiais. Jau po karo, kada prasidėjo tam tikri išminavimo darbai ir tos teritorijos tyrinėjimo darbai, tai skaičiuojama atrasta apie 50 tūkstančių prieštankinių minų aplink esančiuose miškuose. Oho, tai iš esmės teritorija buvo parinkta tokia, kad jie būtų sunku patekti. Buvo specialiai pelkinga vietovė, šalia daug labai ežerų. Iš esmės nebuvo įmanoma suorganizuoti plataus fronto polimo šiam objektui. Čia buvo galima tik taip permetinėti nedidelės pajėgas. Taip, ir jis buvo maksimaliai arti Sovietų Sąjungos fronto ribos. Supratau. Apskritai keista, matomai keitėsi iš esmės visa karybos doktrina panašiai tuo metu, nes čia absoliučiai visi statiniai yra antžeminiai. Yra begaliniai kiekiai betono sunaudota, statiniai didžiuliai iš išorės, bet maži viduje. Tačiau, jeigu jos būtų galėję pakišti po žemę, aš manau, būtų sutaupę begalės resursų. Mes priėjom prie dar vieno didžiulio bunkerio. Ai, čia Bormanas. Bormanas, jo. O Bormanas buvo pavaduotojas. Taip, ir jo visų padėjėjų slėptuvė, lygiai taip pat prieš lėktuvinę, kuri galėjo atlaikyti įvairaus kalibro antskričius. Supratau, irgi įėjimas draudžiamas, bet einam pasižiūrėsim. Pabandom. Tai dar truputėlį patikslinam informaciją. Bormanas buvo Hitlerio asmeninis sekretorius. Taip. Ir jo ofisas, biuras buvo kažkur čia. Būtent šitas kalniukas, iš kurio jau praktiškai nieko nebelikė. Čia buvo pastatas, o čia buvo... Čia jo buvo gyvenamasis pastatas, kuriam jis gyveno, o čia buvo slėptuvė, prieš lėktuvinė, kuri buvo skirta jam pačiam pasislėpti ir jo aplinko žmonėms. Supratau, toks kaip pavarinis biuras. Na taip, jeigu kažkas vyksta, tai jis greitai migruoja iš vieno pastato į kitą ir šitame dideliame ir masyvame pastate jis jau yra visiškai saugus. Ok. Aš dabar, kaip suprantu, mes esam daugmaž krašte bazės, nes jeigu čia yra sekretorius bunkeris, tai dabar artimiausias turbūt būtų paties Hitlerio. Paties Hitlerio, taip. O, čia kokios masyvios konstrukcijos atskilia. Ir paremtos su pagaliukais, kad nenuvirstų. Simbolika. Na ką, teritorijos krašte ar vidury? Iš esmės šiek tiek pakraštyje, bet dar tikrai ne pakraštys. Ir analizuojant, tarkim, Adolfo Hitlerio dienotvarkė įprastinė ir turint omenyje tai, kad jis čia praleido kone 3 metus šitame bunkeryje, tai akivaizdu, kad jis buvo toks, vienišius, kuris mėgdavo ir
simfoninę muziką klausytis, ir akademinę muziką, ir pakankamai daug laiko skirdavo tam tikrų rašto analizei ir buvimui su savimi, tai natūralu, kad jis nenorėjo būti pačiame epicentre viso veiksmo ir judesio. Ir tai buvo bendras tiek bunkeris pats, kuriame galėjo slėptis, tiek kartu gyvenamosios patalpos, kurios matosi, yra mūrinės, o ne gelžbetoninės. Bet aš čia matau, bunkerio schema yra tokia struktūra, kad yra viduryje tarp betono mūro gabalas sumūrytas. Čia ko gero ta buferinė zona, kuri turėjo sušvelninti sprogimą iš išorės. Ne, čia šito konkrečiu atveju yra kompleksinis pastatas sudarytas viename krašte gelžbetoninis, jau būtent priešlėktuvinę apsaugą sudarantis bunkeris, o kitoje dalyje yra gerokai lengvesnės konstrukcijos, gerokai plonesnės sienos skirtos kasdieniam gyvenimui, jeigu yra viskas, na, taikos metas. Tai čia su ta vieta būtent, kur buvo sujungti du pastatai. Taip. Bet tos mūrinės sienos aš irgi matau, čia jinai nuo poros metrų storio vis tiek turi mūras, jinai nebuvo tokia silpna. Jo, turėjo. Supratau. Kaip suprantu, iš šio pastato viduje taip pat draudžiama. Taip. Bet mes taip pat jį eisim. Bandom. Gerai. Hitlerio bunkeris pats didžiausias visame šiame karinėme miestelyje. Jis yra L formos ir tęsiasi iki čia. Ėjom aplinkui, aš jau galvoju, kad mes priėjom kažkokį kitą bunkerį. Ne, pasirodo, sako, čia tas pats. Ir visiškai taip pat prieisim prie kariuomenės vado bunkerio. Neveltai turbūt jis yra visiškai šalia pagrindinio žmogaus bunkerio. Ir nėra duomenų iš principo, kad jie susisiektų kažkokiais požeminiais keliais, bet turbūt net netama ir tokia galima versija. Čia viskas buvo plius minus vienoj vietoj. Buvo Hitleris, šalia jo pirmasis sekretorius, šalia kariuomenės vadas, o paskui jau toliau buvo ten visa pasitarimų salė, posėdžių salė, bunkeriai. O dalis aptarnaujančio personalo buvo netgi anoje pusėje geležinkelio, kas dar labiau atitolino ir sukūrė tam tikrą privatumą tiems pagrindiniams ašiniams žmonėms. Ir iš esmės anoje pusėje esantis bunkeriai, vėlgi priešininkas negalėjo žinoti, ar ten yra virėjų bunkeris, ar ten yra Hitlerio bunkeris. Esame sandėlių zonoje. Štai už manęs vienas pastatas sutvarkytas, renovuotas ir sudėtos netgi durys, o kitas pastatas yra nerenovuotas. Iš ko galime pasakyti, kad sandėlys? Pirmas dalykas yra plačios durys įvažiavimo, kitas dalykas yra iškrovimo rampa. Štai čia privažiuodavo sunkvežimis, iškraudavo prekes ir tada vežimėliais viskas važiuodavo žemyn. Ir štai sandėliai. Į sandėlius galima įeiti ir netgi galima visą sandėlį praeiti kiaurai. Į gatvės pusę yra langai užmūryti, o į geležinkelio pusę langai vis dar yra. Štai dvigubos grotos sudėtos, aišku, stiklų jau nėra. Labai tikiuosi, kad čia nebūs šulinių, nes tamsu ir nieko nematau. Kągi, apėjau visą teritoriją ir be to jau ten pradėjo, taip pat laikas baigti laidą. Ačiū, kad žiūrėjote, susimatysim kitose laidose. Iki. Aš esu viename iš didžiausių Europoje ir didžiausių Lenkijoje pramoninės istorijos objektų. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Laidos vedėja, apranga ir ekipuotė aprūpina armijai ir civiliams. Už filmavimo įrangą dėkojame parduotuvei Promaxą. Thank you.